Duomenų analitikus vadina šių laikų išminčiais. Programa yra sukurta ir sukonstruota taip, kad būsimi absolventai, šios studijų programos alumnai galėtų suprasti verslą, galėtų ir gebėtų suprasti duomenis, juos tarpusavėje sieti, valdyti, įveiklinti duomenis, kas yra ypatingai aktualu šiuolaikiniam verslui, nes pandemija parodė, kad išties mes duomenų kaupiam neįprastai didelius kiekius, bet verslas kol kas geba juos kaupti, bet negeba iš jų pasiimti tam tikrą pridėtinę vertę. Yra skaičiuojama, kad šitų duomenų ar informacijos kiekis per artimiausius 2 metus dvigubės. Verslo duomenų analitikos studijų programo ir jos studentai ir be abejo, galvojant ir apie absolventus, bus tie žmonės, kurie padės verslui naviguoti šitoje neįsivaizduojamai dideliai gausybei duomenų ir padaryti juos be abejo naudingus, kas yra svarbiausia verslui. Jeigu kalbant apie duomenų analitikos proceso ciklą, tai pirmiausias žingsnis yra duomenų surinkimas, kas be ko. Juos surinkus, antras žingsnis yra duomenis sutvarkyti, kadangi jie būna dažniausiai išsibarstę arba netokie, kokių mes norėtume. Tai jos galbūt transformuoti, išvalyti. Tuomet didžiausia dalis yra, aišku, pati analizė, tai taikymas statistinių modelių, skaičiavimai, visi kiti dalykai. Ir turbūt sekantis 2 žingsniai yra daugiau perteikimas duomenų ir išvadų generavimas. Verslo duomenų analitikos ateitis ir yra greičiausiai dirbtinis intelektas bei mašininis mokymasis, kurių pagalba mes galėsime dar aiškiau prognozuoti ateities tendencijas, automatizuoti visus šios procesus. Būtent verslo duomenų analitika bus dar svarbesnė įmonių strateginė dalis. Yra tam tikros užduotis, tam tikra rutina, disciplina, kurią turi daryti, tai užduotis dažniausiai nesikeičia, bet galbūt užduočių tematika arba dydis gali keistis. Mano darbas yra atrinkti, kur informacija yra tinkama, netinkama, kurią mes galim panaudoti ir kurią privalom panaudoti, kad procesas eitų sklandžiai. Dabar tenka dirbti su visas Skandinavijos šalimis, Suomija, net Lenkija ir Vokietija, Liuksemburgu ir netgi kalbant angliškai su tuo pačiu žmogumi yra galbūt kalbos barjeras, nes mes verčiamės iš savo gimtos kalbos į užsienio kalbą ir tada tas pasvyksta su klientu. Tai galbūt iššūkiai yra tada išmokti surasti žodžių atitikmenis ir bandyti paaiškinti žmogui. Galėčiau vardinti turbūt 4 pagrindinės kompetencijas. Tai yra techninės žinios, tai galėtų būti programinė kalba, pati duomenų analitikos taktika. Toliau yra verslo išmanymas, turime suprasti verslo rinkos dinamiką. Taip pat strateginis mąstymas yra svarbi to dalis. Be abejo, bendravimo įgūdžiai, be jų neapsieinama. Ir išvadų generavimas ir įžvalgų generavimas galiausiai yra kaip ir paskutinė turbūt kompetencija, jeigu einant paeiliui. Visgi, norėčiau pasakyti tiek, kad padedant tas 4 kompetencijas į šoną, svarbiausia yra noras tobulėti ir proaktyvumas, kadangi visos prieš tai išvardintos kompetencijos yra išmokstamos, o noro neišmoksti.